Sveiki, mėly vaikučiai. Ir šiandieną nuskambės pasaka apie du brolius. Kas tie broliai? Vieno iš jų vardas yra Miegas, o kito vardas yra Nemiegas. Žinote, kaip būna su broliais. Vienas būna vienoks, o kitas būna visiškai kitoks. Vienas būna vieno charakterio, o kitas kito charakterio. Pavyzdžiui, vienas brolis miega, o kitas nemiega. O kai kažkas nori miegot, tai kitas nenori miegot. Taip jau atsitinka šitam gyvenime. Taigi, pasaka apie miegą ir nemiegą. Kaip viskas vyko? O vyko taip. Kažkur labai toli, tolimoj šaly, manau, kad ta šalis buvo netgi toliau negu Palanga, o gal netgi dar toliau negu Australija. Toli už Australijos, ten kur labai daug vandens ir tyvuliuoja didžiulios jūros, ten yra didžiulis plaukiojantis laivas. Ir tas laivas yra ant tiek didelis, kad tame laive gyvena daug žmonių ir yra visa šalis. Tame laive gyvena visa šalis, o tą šalį valdo du broliai. Vieno iš jų vardas Miegas ir kitas Nemiegas. Kuo jie ypatingi? Jie ypatingi kaip ir visi karaliai. Jie yra turtingi, jie yra protingi ir išmintingi, tačiau, kaip ir visada atsitinka, kartais tarpusavyje nesutaria. Kodėlgi jie nesutaria? Nu, todėl, kad vienas galvoja, kad jeigu jis visada nemiega, jis daug knygų skaito, labai yra protingas, apsiskaitęs, ir jam atrodo, kad viskas turėtų būti taip, kaip jis yra sumąstęs, perskaitęs, sugalvojęs. Jam atrodo, kad jis viską žino. Nu, ir atitinkamai, kitas brolis, kurio vardas yra Nemiegas, jisai mėgsta pamiegoti, jisai yra tinginys, tačiau, kaip ir minėjau, jis irgi yra labai protingas ir jis betingėdamas išradinėja įvairiausius prietaisus. Taigi, du broliai gyvena savo laive, jie plaukėjo iš vieno pasaulio krašto į kitą, todėl gyventojams, kurie gyvena toje šalyje, niekur nereikia skristi, nes jie žino, kad anksčiau ar vėliau kažkur atplauks ir galės pasisvečiuoti kurioje nors šalyje. Taigi, kas vyksta toliau? Vieną gražią dieną prie jų laivo atplaukia mažas laivelis. O tame laivelyje sėdi princesė. Princesė, kuri labai yra protinga. Ir jinai, turėdama savo tikslą, atplaukė prie šito šalies. Jinai mokina žmonės įvairiausių gudrybių ir padaro įmanoma tai, kas yra neįmanoma. Taigi, princesė atplaukė prie to laivo ir, aišku, paklausė leidimo. Jinai klausė tų brolių, ar galėčiau aš pas jūs pagyventi, pasisvečiuoti ir pažiūrėti, kaip jums čia sekasi, o jeigu norėsite, galėsiu duoti vieną arba kitą patarimą. Taigi, žinoma, broliai sutinka, jiems princesė labai patinka ir jinai ateina į tą šalį ir apsigyvena didžiuliuose rūmuose. Ir aišku, kiekvieną vakarą jinai ateina vakarieniauti, valgo labai skaniai, labai sveikai, jinai labai mėgsta morkas valgyti. Jinai tokia mėgsta morkas ir jos būna įvairiai sutarkuotos, gali būti, arba su įvairiausiam sėklom, galbūt net kai kartais riešutais, čia yra jos mėgstamas patiekalas. Taigi, jinai bendrauja su dviem broliais, miegu ir nemiegu, ir aišku, jiems patinka ta bendrystė, ir
jie netikėtai, gal jiems net patiems netikėtai įsivaizduoja, įsimylė abu tą princesę. Kaip keista, abu broliai įsimylė tą pačią gražuolę princesę. Ir kągi dabar daryti, jie niekaip negali sutarti. Jie norėtų vesti ją, bet jie yra būdų. Taigi, pasidaro nelabai aiški situacija ir nėra visiškai žinoma, ką dabar daryti. Du broliai, miegas ir nemiegas, įsimylė tą princesę ir nori ją vesti. O princesė yra labai protinga. Jinai žinojo, kad tai bus. Nes jinai yra žavi, išmintinga, labai daug žino, keliauja po pasaulį, jinai skaito įvairiausius žurnalus ir netgi gerai mokosi mokykloje. Taigi, kas įvyko? Abu broliai, karaliai nusprendė jai pasiūlyti visą savo šalį mainais, kad jinai už vieno arba kito ištekės. Žinoma, princesė nesutiko. Kodėl? Todėl, kad jinai žinojo, kad čia yra visa paslaptis. Abu broliai pradėjo kuo toliau, tuo labiau nesutarti. Įsivaizduojat, jie nesutarė, ką dabar daryti. Todėl princesė nusprendė jiems duoti išbandymus. Ir jinai pasakė, tas, kuris įveiks tuos išbandymus, galės tapti mano vyru. Abu karaliai labai apsidžiaugė, nes tas, kuris nemiegas, jisai galvojo, kad jis yra labai protingas ir jisai tikrai suras geriausią būdą ir sprendimą laimėti šią dvikovą. O tas, kuris karalius mėgdavo pamiegoti, jisai buvo labai išradingas ir jisai, kadangi buvo tingus, jisai mokėjo išrasti įvairiausius prietaisus, kurie padeda žmonėms tuo tarpu ir jam gyventi. Taigi, princesė tarė, dabar kiekvienas iš jūsų turėsite padaryti labai paprastą darbą. Paimti popieriaus lapą ir nupiešti apskritimą ir jo centre padėti tašką. Jūs įsivaizduojat, kad tai labai lengva. Jūs galite paimti popieriaus lapą ir nupiešti apskritimą. Tokia linija, kuri panaši į kamuolį, o jos centre padėti tašką. Jūs neįsivaizduojat, kad tai yra labai nepaprasta ir sunku. Ir kągi dabar daryti, abudu karaliai nusipirko netgi labai daug popieriaus ir bandė tą padaryti. O žinot, bandai ir nesigauna. Ši nėra paprasta užduotis. Princesė buvo labai gudri, jinai liepė tą padaryti per 1 valandą. Ir žinoma, abiems karaliams tas nepavyko. Kad ir kaip stengėsi abudu, niekaip nepavyko jiems nupiešti tos linijos ir padėti lygiai centre tašką. Abudu karaliai jautėsi pralaimėtojais. Ir labai nuliūdo. Jiegi galvoja, kad jie yra karaliai ir visa žinantis, tačiau šiuo atveju jie tiesiog tapo pralaimėtojais ir nuliūdo. Kartais taip atsitinka gyvenime, kad norisi padaryti vieną arba kitą užduotį ir nepavyksta. Aišku, ateina liūdesys, tačiau reikia priimti ir pralaimėjimą savo gyvenime. Taigi tie karaliai pralaimėjo, jautėsi labai liūdnai, jie net negalėjo princesai pažiūrėti į akis, jiems pasidarė taip nepatogu, kad jie tokie išmintingi ir protingi, būdami negali per 1 valandą nupiešti to apskritimo. Kita užduotis princesės buvo dar gudresnė. Kodėl? Todėl,
mįslė buvo tokia. Ar gali gyventi be to, ko nematai, kas labai reikalinga, labai naudinga, visuomet po ranka, jis nėra matomas, apčiuopiamas, negalima jo palaikyti ir pasverti, tačiau visi mes jį naudojam. Įsivaizduojat, koks klausimas, būtų karaliai labai susimastę. Jie niekaip negalėjo rasti atsakymų, be ko mes negalime gyventi, be ko mes negalime egzistuoti, tačiau visa tai yra po ranka ir nematoma. Ir tai yra būtina. Abudu karaliai labai susimastė, jie labai ilgai galvojo, bet kadangi princesė buvo gudri, jinai liepė jiems atsakyti per vieną valandą. Ir aišku, kas gyvyko, abudu karaliai pasimetė ir vėl jie padarė tokį sprendimą, kad negali atsakyti šitą klausimą. Tada princesė jiems pasakė, ar žinot, koks yra atsakymas? Atsakymas yra labai labai paprastas. Tai yra kvepavimas. Mes įkvepiam ir iškvepiam, ir jeigu daug ir gerai kvepuojam, mes gerai jaučiamės, ir šis procesas būtinas mūsų gyvenime. Mes jo nematom, nejaučiam, bet jis visą laiką vyksta mūsų gyvenime. Taigi, abudu karaliai dar labiau ir giliau įkvėpė, iškvėpė, atsiduso ir tai padarė keletą kartų, iškvėpė ir įkvėpė ir suprato, kad vėl pralaimėjo šitą kovą. Jie žinoma vėl labai nuliūdo, tačiau princesė jiems pasakė, kartais gyvenime reikia ir laimėti, ir pralaimėti. Nieko tokio. Čia neįvyko, ne visas užduotis galime atsakyti ir kartais visai neblogai yra pralaimėti tam, kad neišpuiktume ir nebūtume labai tokie išdidus savo gyvenime. Taigi, tokiu būdu keliaujam toliau. Abudu karaliai kol kas nieko negalėjo parodyti, kuris yra pranašesnis vienas už kitą, kuris yra protingesnis. Todėl, ką reikėjo daryti? Reikėjo duoti trečią užduotį. O princesė vis dėlto tikrai yra labai, labai protinga mergaitė. Jinai viską žino, viską moka, daug skaito. Ir jinai nusprendė duoti jiems labai paprastą užduotį. Žinot, kaip paprasta. Atrodo paprasta, o tačiau kartais yra labai nepaprasta. Kadangi princesės moka labai gražiai šokti ir jos vaikšto į baletą, ir ta princesė pasakė, dabar taip, mano mėly draugai, karaliai, ar jūs galite atsistoti ant kojų pirštų taip, kaip daro balerinos? Jūs galite įsivaizduoti, kad tai labai lengva? Aš taip nepasakyčiau. Netgi karaliai taip irgi nepasakytų. Matote, jie labai protingi, tačiau ant kojų pirštų atsistoti nėra labai lengva. Žinoma, princesė davė jiems vieną valandą, kad galėtų pasibandyti ir taip padaryti. Pati princesė, ką jinai padarė? Jinai atsistojo ant savo pirštų galiukų ir pradėjo suktis ir jinai taip greitai sukosi, kad pakilo didžiulis vėjas ir tas laivas pradėjo plaukti. Nuo to vėjo tos burės pakilo ir tas laivas plaukė ir plaukė ir plaukė ir taip toli nuplaukė, kad net nuplaukė toliau už Afriką. Ten, kur daug jūros ir ten atsidūrė visas laivas kartu su princese visa šalimi ir dviem karalės broliais. Taigi, aplinkui iš kažkur dar atėjo labai daug žmonių, kurie buvo neįprasti. Jie pamatė tą laivą, priplaukė su savo valtelėmis ir užlipo į jį.
Žinot, kokie tai buvo žmonės? Tai žmonės, kurie turi tamsius, juodus, garbanotus plaukus ir tamsią odos spalvą. Ten už Afrikos ir Afrikoje gyvena tokie žmonės, jie labai yra stiprūs, galingi ir labai turi gražią šypseną. Jie apsupo tą visą šalį, pradėjo stebėti. Karaliaus ir princesės pokalbį. Ar jūs tik tai galite įsivaizduoti, kad tame laive netgi buvo kūrenamas laužas, aplinkui daug, daug tokių žmonių, kurie yra tamsia odos spalva, jie tenai yra ir stebi, kas vyksta aplinkui. Taigi princesė paklausė karalių. Ar jūs galite, būdami karaliais, atsistoti ant kojų pirštų ir pasisukti taip, kaip aš moku? Žinoma, būdų karaliai nesugebėjo padaryti tokio paprasto dalyko. O jūs ar galėtumėte tai padaryti? Turbūt irgi ne kiekvienas galite tai padaryti, atsistoti ant kojų pirštų ir pasisukti. O galbūt netgi ir ne kiekvienam žmogui reikia. Ką tada būdų karaliai vėl nusivylė, bet tačiau, kai jie nusivylė, kas įvyksta? Jie tada giliau įkvepia ir iškvepia. Ir dar kartą giliau įkvepia ir iškvepia. Ir dar trečią kartą giliau įkvepia. Ir kai iškvepia, tada atsipalaiduoja ir supranta, kad vis dėlto ne viską jie moka ir ne viską gali padaryti. Ir jie yra tiesiog paprasti žmonės. Tad tie karaliai suprato, kad jiems nepavyks niekaip prikalbinti tą princesę likti jų šalyje ir nei vienas iš jų negalės juos vesti. Jie, žinoma, vėl turėjo giliau įkvėpti ir iškvėpti tam, kad atsipalaiduotų ir suprastų, kad reikia kai kuriuos žmonės tiesiog priimti tokius, kokie jie yra, ir priimti svarbiausia savo brolius tokius, kokie jie yra. Nesvarbu, ar jisai miega, ar jisai nemiega, tačiau reikia, o ką darysi? Žmonės būna tokie keisti, kartais pikti, kartais labai nervuoti, tačiau reikia juos priimti. Tad dar kartą abudu stipriai ir giliai įkvepia ir iškvepia. Tada jie nusilenkė tai protingai princesei ir jie suprato, kad jinai ne šiaip sau atėjo į šitą šalį. Jinai atėjo į šitą šalį parodyti jiems, kad jie yra labai skirtingi karaliai ir tačiau kiekvienas turi savo privalumų. Vienas gali daug miegoti ir atsikėlęs išrasti daug gerų naujų daiktų, kurie mums visiems naudingi. O kitas gali visiškai nemiegoti, labai daug žinoti ir padaryti taip, kad tie daiktai būtų irgi naudingi visiems žmonėms. Taigi jie žemai nusilenkė princesei, o princesė įlipo į savo laivelį ir išplaukė ieškoti kitų tokių karalių, nes jos darbas buvo mokinti žmonės. Jinai mokindavo žmonės tokių išminties dalykų. Ir jūs norite paklausti, o kas įvyko su tais juodos spalvos žmonėmis? Ogi nieko, jie sušoko savo šokį. Ten, kur reikia labai daug judėti ir kur būna labai daug būgnų, jie šoko, judėjo ir visi netikėtai dingo. Galbūt išgaravo, o galbūt jie nubėgo į savo šalį ir tenai toliau liko gyventi. Mes jau šito nebežinome. Taigi, abudu karaliai buvo labai susimastę. Jie suprato, kaip čia įdomu. Koks toks keistas ir kartais labai nenuspėjamas gyvenimas, kad kiekvienas žmogus turi savo
privalumus, kuriais belieka pasinaudoti. Taigi, dar kartą stipriau įkvėpė visi ir iškvėpė. Tada abudu karaliai apsisuko ant vienos kojos. Nesvarbu, kad jiems jau ir nebepavyko gerai apsisukti. Tada tas karalius, kuris mėgsta pamiegoti, šiltai įsitaisė savo lovoje ir saldžiai užsnūdo. O šalia sėdintis karalius pasiėmė savo mėgstamą knygą ir pradėjo skaityti, domėtis ir visą šitą istoriją užrašė. Todėl aš ją jums ir papasakoju. Tad, labanaktis visiems.